Sveiki visi, malonu visus matyti. Malonu, kad jūs daugėja, kad jūs domitės dirbtiniu intelektu ir ne tik. Aišku, būtinai žinoti pagrindus, atsiminkit, pagrindai yra tai svarba, po pagrindų tada jau dirbtinis intelektas. Taigi, apie ką šiandien pakalbėsim? Pakalbėsim apie Invoke AI. Jis toks pastebimas ir nepastebimas žaidėjas, kaip tik apie jį gal daug kas nors žino ir mažai žino. Tai dabar aš rodysiu nuo procesų, kaip jį suinstaliuoti ir kaip jį paleisti ir kaip su juo dirbti. Tai einam į github.com, Invoke AI, laisvai rasite. Pavyzdžiui, jeigu įmušite Google AI, tai jis jums ras iškart repozitorijų čia nais. Taigi, kaip jį instaliuoti? Einam į apačią. Čia visokie paaiškinimai, kaip daryti downgrade, installation of days, documentation tutorials, viskas yra. Dabar mums reikia išinstaliuoti installer from the bottom latest release. Paimam latest release. Ką jis čia latest release? Jis ir čia jau turi Flux modelį, bet linear, čia iš karto visi tie adapteriai, bet gerai, kol kas mes apie jos gal nešnekėsim, o šnekėsim apie būtent Invoke AI standartinę. Tai install update, this installer spaudžiam, dabar extract. Jis pas mane downloaduose visą laiką, tai pažiūrim, tai ką jis mums čia padarė. Invoke yra installer. Ir pirmiau reikia kažkodėl tą Winlogą užregistruoti, tai aš visą laiką užregistruoju. Spaudžiu run, yes, ok. Ir po to paspaudžiu install bat. Dabar aš pažiūrėsiu, ar pas mane C diske yra Invoke AI direktorija. Tuščia, labai gerai. Tai ją instaliuosiu. Sukurkite direktoriją savo, pavyzdžiui, C ar Z diske, kad nesimaišyti su to instaliaciniu failu ir tada instaliuokit. Tai dabar mes einam į Invoke AI installerį. Kas naudoja Mac'ą, tai Mac'am šitas installeris, kas naudoja Windows'us, tai šitas. Ir mums pasileidžia install bat. Čia press any key. Prašom maximize Windows, kad viską matytume. Installeris, take a minute, please wait, sako. Palaukiam. Čia mano antivirsuinė, kurią aš gal paimsiu ir išjungsiu 5 valandom, kad jį man čia nekontroliuotų kiekvienas failus. Dabar mums rašo, ką pasirinkti. Latest Stable Diffusion recommended 4.2.9, o čia jau pre-released version. Tai 4.2.9. Taip rašom 4.2.9. O čia aš kablelio prirašiau, atsiprašau. 4.2.9. Taip. Spaudžiam
Enter. Kur jūs norit instaliuoti šią versiją, va čia vat, iškart pageidavimas, tai aš einu į savo C diską. Čia surandu Invoke AI ir padarau gal copy path. Tiesiog, kad jis man čia ir Ctrl E. Va, šitų gal nereikia, tokių vat. Gal išeis, va taip pat būtų. Va, C, tiesiog rašom C. Invoke AI, va taip pat. Nerašom visų kitų papildomų user lab ir taip, tai iškart jeigu norime C instaliuojame C. Jis tvirtina direktoriją, spaudžiam Yes. Dabar va čia svarbiausias yra pasirinkimas. Jis prašo NVIDIA's GPU. Jeigu neinstaliuosim GPU, veiks lėtai. Šiaip tai jis parašytas, kad tinka 4 GB atminties GPU. Bet realiai tai, žinokit, ne, aš turėjau su 4 ir labai lėtai veikia. Tai aš sakau minimum 8, minimum. Gerai, pradedam toliau. Aš renkuosiu, aišku, GPU. Ir va, prasideda instaliacija. Jis instaliuosi ganėtinai neilgai. Tiesiog parodysiu pagrindinės funkcijas Invoke. Šiaip jos fainos, jos vat tiktų labai dizaineriams, nes dizaineriai piešia, makituoja, ten daro logotipus, tai vat jis toks kaip, pavadinkim, kažkas analogas Photoshopo būtų. Bet, aišku, ne Photoshopas. Laukiam, kol jis čia mums įves visas specifikacijas. O, Ionixą čia, Xformerus duoda, kad greičiau jis veiktų. Šiaip aš ten Xformeriai, tai čia yra pagreitina veikimo neurotinklų. Aš tai išjungiu, kada ten priklausomai nuo plokštės, tai kada plokštė stipri, tai ten aš jos atjungiu tiesiog ir viskas. Va. Mes modelį jokio neįdėjom, tai jis ir modelį, man atrodo, instaliuos kažkokį vieną. Va, viskas greitai. Va. O. Man atrodo, greitų metu bus viskas. Pasižiūrėjom, kas čia vyksta pas mus. O pas mus čia nieko nevyksta. O pažiūrėsim į Invoke AI direktoriją. Va, į čia yra, bet dar nesuinstaliavosi. Tai dar teks palaukti biškį.
gal kokią Midjourney įjungiam web. Jeigu pas mane nesibaigia kreditai, tai šiaip pasižiūrėti. O, čia pasvordai. Nu, nejaugi. Aš kartais prigalvoju savo pasvordų, kad po to pats neatsimenu. Va. Autorizavomės. Pažiūrim kaip su Invoku. O Invokas kaip tik, matot va konkurentai, iš karto, jei Midjourney, tai iš karto jis jau viskas, aš įsijungiu. Gerai, čia spaudžiam press any continue. Dabar einam į tą folderį, kur mes instaliavom Invoke. Va, jis yra Invoke įmano ir čia yra Invoke button. Tai spaudžiam ant jo. Ir jis dabar sako, ką jūs norit pasirinkti, ar command line helper, ar developer console, nu ten developerių jau operacijos ir generate image with browser based interface. Tai mes spaudžiam pirmą, aišku. Ir va, čia jis dar mums. Ir va, ir jis paleistas. Čia va yra linkas, taip, Ctrl ir Enter. Va yra visas Invokas. Čia aš turbūt dariau kažkada control layers, tai aš jos visus pratrinsiu, kad nebūtų. Jis atsimena senus darbus. Tai va, netgi yra ir promptas. Bet dabar mums reikia įdėkti modelius. Žiūrėkit, models, tai čia va, tai yra toks mygtukas. Ir jūs galit iš Hugging Face, iš savo folderio yra started models. Va yra Fluxas, va prašau, Fluxas yra FluxDev, yra FluxSnell. FluxDev pats geriausias yra, nes jie, šitie pagreitinti modeliai tokios kokybės neduoda. Yra FluxDev jau 16. Šitas dar patobulintas modelis. Na gerai, kol kas mes gal netgi įdomu su to Fluxo pačiam pasidarė, tai gal aš panalizuosiu šitą temą po to pats, o dabar gal paimsim kokį modelį, kokį mes čia įsirinksim. Juggernaut XL9 noriu. Ką dar noriu, tai noriu kokią CTRL-Net SDXL, kad būtų
Scribble. Va. Va, tegul instaliuojasi tas mūsų Scribble. Nu, dėl visko ko, tai DFX, DXL, gerai, tegul DF būna. Tai va, čia instaliuojasi modeliai. Šiaip yra Invoke AI specialus puslapis. Va, iš čia galit parsisiųst. Čia visokių LoRa yra ir va, Real Vision 3 išėjo, va, jis, nu, gyrė šitą modelį. Dabar aš jį gal paimti suinstaliuot. Aš žiūrėkit, import model. Darasi, copy. Invoke jį. Ir tada einam į Hugging Face repo. Ir tada čia ir install repo. Va, ir jis čia instaliuos. Dabar vėlgi truputį reiks palaukti. Jeigu ką, jeigu bus viskas per ilgai, tai aš tą video pamontuosiu, kad nereikėtų laukti mums taip. Gal taip ir padarom, žinokit, sustabdau šitus dalykus, stabdau įrašymus ir tada po to grįšiu. Na dabar matau, visi galim grįžti, matot, instaliavosi pas mane čia vat, modeliai, čia labai gerai, įdomiai pasiskirsto vat, modeliai, čia VAIA taip yra. Čia yra ControlNet modeliai, čia IP adapteriai modeliai, Clip modeliai, Image to Image, vat, yra čia būtų upscaleriai. Tai va, tai ką pabandom pažaisti su Invoke. Čia mes turėjom modelių meniu, kur čia galim instaliuoti iš repo, galim instaliuoti iš savo folderio netgi jau, kurios turi modelius. Čia jau duoda pats starter modelis ir URL panaudoti ir instaliuoti. Tai tokie manevrai, labai paprasti. Nu va, yra mūsų Invoke. Tai čia rašom pozityvius promptus, čia rašom negatyvius. Čia aš įdomu, ką rašiau, galima pabandyti, netgi kas čia gausis. Rezoliucija 792, ten tiek, nu, viskas gal tvarkoj, nežinau, modelis Juggernaut XL9, nu, pabandau, tiesiog dėl įdomumo dėlės. Jis kol užkrauna modelį biškai pagalvoja ilgai, bet po to greit sugeneruoja. Va, tiks. Nu va. Nu va, kas pas mums buvo Photo of Boy and Girl 11 jo, Standing on the Big Leaf. Giraffe, Butterfly, Sky, Background, Fantasy Art. Nu viską ir išpildė, kaip ir galima sakyti, iš pirmo karto. Visai toks, nu, gražus vaizdelis. Tai gerai. Dabar pažaisim su kuo nors kitu. Pabandom parašyti Monster in the shadow. Koks dramatic light. Gerai,
Tegul čia būna va tokie negative promptai, dabar pakeisiu aš rezoliuciją, čia matot, galima keisti ir taip, o gal aš paimsiu 3:2, va, tokią rezoliuciją, Jackernaut XL, yra Real Vision, su Real Vision, tai vat pažaisiu apie Real Vision, daug yra aprašymų, kad yra geras modelis. Gerai, pabandysiu. Dramatic Light, Dramatic parašiau. Turėtų suprast. Shadow irgi klaida. Monster. Dar kartą pabandom, ne? Va, dabar kažkas aiškiau gaunasi. Va, tas Monster in the Shadow. Dar vieną kokį bandymą pabandom. Čia gal bus dar įdomiau. Čia kaip matot, čia yra positive prompt, negative prompt, čia yra settings, čia galima Ctrl+N pridėti, parodysiu, čia yra aspect ratio, čia galima persijungti, padaryti pagal save, kaip norit, kokį dydį, galima lock aspect ratio, jeigu užlokinat, tai jis pagal tas lygias galimybės, jeigu jūs 512 322, tai jis pagal tas proporcijos derinsis. Tada čia Optimize Files for Model yra, čia tai yra pasirinkamas modelis, čia galima default settings to modelio, pabandysiu, default settingus, čia go to models tab, čia galima eiti į models tab, taip. Toliau Refiner, Refineris mums nereikalingas, Advanced, kokią vaje pasirinkom, čia automatiškai mums FP32, tai gerai. Gerai, kur mūsų monstras buvo Viewing, o čia persijungiam tarp Editing and Viewing. Va šitas man patinka. Dar galima padaryti, įdėti dar paveiksliuką, taip, ir po to vien su kitu derinti, žiūrėti. Vat. Tai šitas modą galime išjungti. Dabar pakalbėkim, kas yra Canvas funkcija. Canvas funkcija panašiai kaip in Paint, kada mes įmetam kažkokį paveiksliuką, taip, ir pradedam jį modifikuoti. Pavyzdžiui, aš šitą norėčiau, čia dešiniu klavišu, taip, use seed galima, use prompt, remix image, use prompt template, tai aš dabar siunčiu send to Unifred Canvas, žodžiu, į Canvasą siunčiau. Ir kas Canvas'e vyksta, čia irgi galima pridėti ir Ctrl+N visokių, bet galima ir dapiešti visokius vaizdus. Tarkim, imam brašą, su Ctrl jis didinasi pas mane čia. Čia gal kažką, gal jis čia nupaišys. Gal čia nupaišom kokį chvastą.
Gerai. Invoke. Čia yra skaičiukai, kiek galima variantų iš vis padaryti. Pavyzdžiui, 4. Ten. Nu va. Pas mus, kaip sakant, o kur pas dingo mūsų, ištrinsim šitą, va čia, gerai, dar kartą, nes dingo mūsų ten tas monstras, kažkaip įsigando jis to vaiduoklio. Čia daugiau variantų daro, kai aš padariau. Va, jis eina pas jį. Ir kas dar? Koks dar variantas? Nu, ra. Nu, žodžiu, man netinka nei vienas, aš čia X spaudžiu. Va, spaudžiu. Dabar galim su to paveiksliuku pasimti ir dėti Ctrl Net. Pavyzdžiui, jeigu mes dabar esam grinai Canvas studijoj, taip, tai galim įdėti Ctrl Net čianais. O Ctrl Net, vat bus pas mus, pasimsim def ir dėsim, ką aš sakau, įdėsim, tai pertemsim. Va. Tada jis čia galvoja. Apie ką jis čia galvoja, aš invoke nespaudžiau. Kartais galima geriau išsaugoti, pavyzdžiui, download image padaryti ir įkelti jį čia irgi. Pavyzdžiui, Ctrl Net. Aš įkeliau. Taip. Nu vis tiek jis su tas Ctrl image. Dėl to, kad gal jis nemažas pas mus, tai dėl to. Nu, okei, mes paėm def. Čia dapaišom vaiduoklį. Weight paliekam tokį patį. Čia visokie composition, caution, brule, edge irgi galima daug ką reguliuoti. Tai dabar Ctrl Net svorį irgi galima reguliuoti. Nu, aš pabandau tada Denoising Strange, o čia atsiranda ta funkcija. Denoising Strange, tai tegu palieka ant 75 ir invoke. Negaliu spausti invoke vien dėl to, kad pat kraunasi šitas. To patikrinsiu, kodėl. Taip, kai jis toliau čia kalbėjo. Kažkaip ilgai jis tą imidžą. Import image from canvas. Dar tas pats, ne? Nu gerai, jeigu aš tada, aš jį išsaugau, taip, tai jeigu aš jį padarysiu bent jau mažesnį.
Nes jau labai ilgai tą imidžą generuoja. Nors netoks ir didelis, nu gerai, padarom 1000. Viskas. Padarėm. Dabar galim kelti į ControlNet adapterą. Kur čia padariau? Čia downloads. Kuris pas mane yra. Vajas. Gerai. Keliu. Man nereikia Satent Canvas. Man reikia, va. Gerai, o čia dar pamanom įpaišyti vaiduoklį. Man atrodo, čia taip ir rodo, užsikrovęs jau tas ControlNet. Tai čia import image from Canvas galima, iš čia jis iš karto. Import mask from Canvas, maskės jis importuoja. Nu, duplicate ir ištrinti galima. Ir išjungti va, adapterį ControlNet. Bet kad greičiausiai tai jis mums neduoda galimybę į ControlNet. O kodėl? Gal gerai, tada atsiprašau, pabandysim su kitu paveiksliuku, pavyzdžiui, taip. Va, pavyzdžiui. O! Ir jis dabar tik susireguliavo. Nu šaunu, taip. Tu. Nu dabar darom tą vaiduoklį. Va, šalia jo čia. Desnį padarysiu brašą. Taip, davai. Parašom taip pat host near monster in. Tad pataisysiu viską. In shadow. Va taip. ControlNet pas mus viskas įjungta. Nu ir ką, bandom daryti invoke. Žiūrėti, kas mums gausis. Jis tą žmogų kaip šešėlį, kaip išsaugojo, kaip matot, va. O. Dabar niekur nebėga nuo mūsų tas monstras, taip, šešėlė. Dabar jam atsiveria čia durys ar kas.
Kol kas nieko gero nematau. Tik visokie tokie eiliniai variantai. Žinot, jeigu tada yra, mes padarom taip. Shift atrodo C ir Ctrl C. Shift Ctrl C. Neatsimenu aš tų būtent funkcijų, kurios ištrina tą kaukę. Jau pamiršau visai. Turėtų Shift, tikrai C būt. Nu, nėra, tai mes tiesiog ištrinsim. Čia dar blogiau bus. Čia turėtų parašyti kaip. Kaip mums tą maskę panaikinti. Hotkeys. Va, hotkeys. Dabar cancel. Shift X. Taip. Remix image, set prompts, set pro. Delete image. Žiūrim, kur mask. Va, clear mask. Shift C ir spaudžiau. Keista. Gal aš paišiau su nemasku, su brašu. Va, kame reikalas. Jeigu aš paišiau su brašu, tai tada visai kitas reikalas. Tai reikia pažiūrėti hotkeys brašą. Tai dabar select brush. Decrease. Kur erase bounding balls. Delete backspace. Man atrodo šitas tiks. Taip. Kur mes čia pasirikom? Taip. Select Coral Picket. Taip. Delete ir backspace. Tai bus tada pas mus. Oho. Šauniai mums ištrinė, aišku, nu gerai. Vis tiek kaukė yra. Tai dabar aš paimsiu masking options. Ne base, o mask, va. Va čia paimsiu brašą. Ir pagaliau pradėsim pašyti jau normaliai čia. Va čia pašysim vaidoklį. Viskas pas mus aprašyta. Viskas pas mus yra. Dabar pabandysim taip įgyvendyti mūsų idėją. Taip. Toliau čia viskas tvarkoj. Rezoliucija gal ir tvarkoj. Nu, denosing strange, tai tegul 0.75 ir lieka. Nu ir 4 involkus mums. Pavaryk. Čia kaip ant tavo švies nieko nepadarė. Vėl nieko nepadarė. Žodžiu, jeigu parašom goals, tai jo nėra, reiškia, taip, kaip suprantu. Niekur.
netinka tokie variantai. O jeigu mes tada padarysim Ctrl Shift C, va čia va pasirinkti, gerai, invoke, cancel čia padarysiu. Jeigu mes paimsime, nupaišysime, base, taip, pasirinksim, atsiprašau, pasirinksim kokią brush color, gal kokią žalią, gerai, ir čia nupaišysim host, nupaišysim, dar pasimsim brush color juodai, ir čia dar grįšim, pamažinsim tiesiog, va, bus akis, ir dar kokia burna. Gerai, ir dabar vat persijungsim į base, į mask, ir dar vat jį užmaskinsim. Taip ir daroma šiaip invoke, aš pamiršau tokius dalykus, tai atsiprašau, jeigu čia uždelsiam, bet vis tiek kažkokias funkcijas, kurios va čia rodžiau, jos buvo tikrai naudingos ir tikrai žinosit dabar, kur hotkey'as pažiūrėt, kur ką. Nu dabar tą patį, taip. Nubandom. Labai norisi to vaiduoklio. O. Šešėlį, kaip matau, neliečia. Nes mes padarėm tą Ctrl Net Def. Jo padaro tos vaiduoklius dabar šalia jo žalius. Nu ir dar pažiūrėsim. Nu va, komodai tokie, ne? Tai pažiūrėsim, koks iš mūsų čia. Gal paimsiu šitą. Ir nepamirškite, kad reikia paspausti mygtuką Accept. Ir dar va čia yra Save to Gallery. Kad pas jūs va šitas variantas tiktų, jeigu jūs norit su juo grįžti. Nu ir dar kartą Invoke paspausiu, pažiūrėsiu, kai keis tą vaiduoklį daugiau. Va. Gal padaryti Monster Enchant Host Transparent. O šiaip tai vis tiek vat, geriau daro, tai gal paspausiu čia X, kas nereikia mums. Čia delete ir va transparent. Pavyzdžiui, svorius galim dėti tokiais vat pliusiukais čia. 1, 2, 3 pliusiukai. Čia kitaip negu, pavyzdžiui, Stable Diffusion, dar Midjourney. Čia biškai kitaip yra su tais svoriais, tai pabandom.
Nu va, kaip matot, darosi jis toks, koks mums reikalingas. Aišku, čia gaunasi juokingas paveiksliukas, bet, nu, vis tiek fainai. Va, jis ten tos šešėlis atspindi irgi. Ketvirtą daro, taip, variantą, pasižiūrim. Nu va, jis čia sudurim, biškį jos visus, koks. Taip, čia kaip ir buvo durys, tai jis čia prie durų. Šitą va paliekam. Pavyzdžiui, taip, šitas man patinka ir aš jį seivinu to galerį. Viskas, turim paveiksliuką. Paveiksliukas sukūrusi su va mūsų monstras, šitas, ne šitas mūsų paskutinis, va paskutinis mūsų vaidoklis ir monstras šešėlį. Žodžiu, ką aš norėjau parodyti? Parodžiau, pabandžiau tą RealVis modelį, pabandžiau dėti Control-Net defą. Defas tai skaičiuoja šešėlis, tai vis dėlto jis nepanaikino to personažą, pirmiausia jis mums naikino jį. Nu, o dabar gal galima pabandyti iš vis be tų Control-Netų RealVis išbandyti ir eiti į... Dar noriu visas funkcijas po to papasakoti jums. Tai pirmiau einam Generation. Dabar noriu Viking Field. Field, gerai, čia tegul šitie negative promptai lieka. Dabar padarysim rezoliuciją. Nu, rezoliucija mums duota use default. Nu, gerai, pagal šitą rezoliuciją darysim. Daugiau mes čia nieko nenustatinėsim. Tai bandom spaust invoke. Visai žiūriu, gal neblogi imidžiai, visai gerai. Ir veido proporcijos, ir rankų gerai išlaiko. Ketvirtą davėm prям close eye. Visai gerai. O jeigu šitam dabar tualetą pripaišyti. Būtų įdomu. Šiaip įdedam jį į kanvasą.
šiaip pažaisti. Šiaip dar čia vat yra funkcija upscaling, mes jį galim išdidinti. Vat, čia reikia modulių instaliuoti specialių, kad jis upscalintų. Aš čia modulių nieko nedariau, nei instaliavau. Čia yra workflowai, čia panašu kaip į ComfyUI, gali dėti visus tos rodiklytės, gali dėti tos visus boksus ir įjungti į workflową. Bet dabar gal mes čia mes gal patį jį nusiusim į pažiūrėsim. Šiaip send to canvas. Gerai. Dabar naudosim mūsų ControlNet. SDXL. Tegul dev būna. O jeigu mes čia paimsim su brašu ir dapaišysim toilet dėl tokio bajerio, vat. Tiesiog, gerai, pabandysim. Ar ne mask, o base. Taip, toilet. Tai toilet kokias pas mus spalvos čia bus. Tai būna, tas toiletas. Gerai, tegul būna daugiau raudonas. Gerai. Tada pradedu pašyti. Ctrl ir į viršų tas mūsų mygtukas, tai jis vat ir daro tas, dydžius. Va, čia padarysiu taip. Taip. Toks didelis tualetas bus. Taip. Taip padarysim tualeto ten tos šešėlius. Toj brašą reikia pakeisti va tokią apatinę. Čia va tipo. Patį jį gal šitą paveiksliuką įmesim į SDXL. Tai man atrodo mes jį jau taip nepanaudosim, nes maišosi tų brašai visokie ir taip toliau. Tai jis va čia, tos mūsų taip. Drop. Va, sėdi. Gerai. Dabar mes paimsim kaukę ir apipaišysim su kauke. Tik ne su base, o su mask. Taip. Ctrl didina. Jeigu rutuliuką didinam, va čia va taip padarysim grubiai, taip apipaišysim su kojom. Vat. Ir dabar pas mus kas yra? Picking grind in the field. Parašysim on the toilet. On the toilet. Crying on the toilet. Gerai, tegul taip būna. Ką, pabandom, pažiūrim, kas bus. Žiūrim, ką jis mums čia pridarė.
pažiūrėsim, padarė mums iki galo tą tualetą. Ar dar kokių įdomybių? Kažką bandė daryti. Gal jeigu paimt šitą ir vėl jį toilet ir padarysim tais involve. Pasižiūrim. Kas mums čia daro? Gal tiesiog laukia. Gal reiktų parašyti modern. Toilet. Aplink daro, kad jis kaip apsišykęs sėdė iš tikrųjų. Bet tualeto jis nedaro. Reikėtų subtiliau gal jį nupaišyti, kad suvoktų. Nes dabar tai jis šyka čia pas mus, ne? Jeigu taip pažiūrėjęs, gerai. Pasirinkam, kur jis o čia labiausiai. Čia pas mus rankas biškį suvarė, kojas. Nu, okei, pas mane buvo išsaugotas visai kitas, tai nesaugoju šito. Tai pasiemu galva šitą taip. Ir pas mus, ar šitą mes ėmėm. Šitą mes ėmėm. Tai čia modern toilet. Tai modern toilet tai yra pas mus tada visai kitos spalvos. Gal pasiimsim baltą. Pasiimsim mygtuką, čia ne mask base. Ir pabandysim nupaišyti normalų tualetą žmogui. Va. Tualetas. Pum. Ir pum. Ir čia va. Kažkiek tai pum, toks didelis pasibos tualetas ir pagaliuką čia kokį. Va. Nu gerai, dabar darom mask. Nieko, jeigu nesigausis, tai nesigausis. Jeigu čia galima prapaišyti, būtų tą normaliai tualetą, tai sėdėtų. Dabar matot, jis ten šyko aplinkui. Dabar speaking, crying and sitting. Padarom. And sitting on the modern toilet. Kas įdomiausiai, kas čia yra dar funkcija kokia, kad mes galim duoti control net adapterius, IP adapterius plus ir dar IP adapterį aš ištrinsiu ir jis turi duoti regional settings mums. Jeigu mes jį, pavyzdžiui, įmesim gal čionais, jis tada duos valdymo layeriais, kad galim mes, jeigu ką darom, tai padaryti layeriais. Nu,
Tiek to dabar. Pabandom vėl. Atrodo, čia viską parašėm, taip. Ai, čia va, neparašėm. Parašėm. We can crank it sitting on the modern toilet and walk. Čia aplinkui kažkokios padarė neaiškius tokius dalykus. Bet kažką jis čia bando padaryti. Pažiūrim dar. Nu, kažką bando daryti. Čia atrodo viskas. Kažkokius iš čia varius bando daryti, bet ne taip. Iš tikrųjų reikėtų, normaliai prapaišyti tą tualetą. Ar dar, tada mums gautųsi kažkas gal įdomesnis. Tai, pavyzdžiui, kaip angliškai įdomu vidurioja. Deep help. Parašysim šyką. Čia man angliškai reikia. Kur angliškai? English. Gerai, English. Ne, čia kaip tik Lietuanija. Šią raidę mums reikia. Taip. Šyka. Čik. Kaip suprast. Jeigu rusų. Šyk. Reiškia, reikia parašyti vidurioja. Diarėja. Tai angliškai. Tas pats vidurioja. Bus pas mus šitas. Gerai. Sitting. And tegul būna taip, ne? Va, diarėja. Tai paimam šitą.
mus bus šitas tada. Control net viskas tvarkoja su Control netu. Nu ir čia vat tiesiog, gal tiesiog in Paint'u išeis pasidaryti. Pabandom. Nu, jos jau mane nervuot, gerai. Paspaudžiam. Dėrėjos jokios nesimato, ne? Tai mes ją tikrai padarysim. Taip, dabar Ctrl C ir paimam mask brašą. Paimam, aišku, spalvą rudą, kaip šūdą, ane? Čia pas mus bus ruda spalva. Į tamsumą netgi. Ir gerai, paišom čia. Gal biškį šviesiau. Va, gerai. Pamažinau. Ir va, iš čia pas jį va pilasi šūdai iš visų pusių. Atsiprašant, kad tokio dabar užsiminėjau tokią veiklą. Nu, bet įdomu pasižiūrėti, kiek galima valdyti tokius procesus. Tai va, tai dabar paimsim kitą spalvą, biškį gal šviesesnė, taip ir tada neišėjo ta šviesesnė, tai va šviesesnė, tai va ant jų tokių šviesų uždėsim, kad tikrai šyka jis pas mus. Dabar paimam maskę, uždažom su maske. Atrodo pas mus diarėja, dar patikrinam, ar teisingai parašyta. Aišku. Nu, viduriavimas. Gerai. Gerai. Einam mūsų invoką. Gerai. Darom invoką. Kažką daro. Sekanti. Kažką daro. Daugiau prapaišyt, žiūriu, kažkas ir gaunasi. Nu va.
šika iš visų pusių, va, matot, jeigu taip pasižiūrėjus. Tai o jeigu nepriimti mums šitų, nepriimti ir palikti diarėją, o jeigu parašytume tiesiog žodį šit, kaip susitvarkytų tas invaukas tada. Žiūrim. 4 variantai, tai yra nedaug, tai ganėtinai taip. Bet jau, kaip sakant, šudukų spalva matosi. Jo. Na, ypač čia. Na, aišku, pasišaipėmės iš to pikingo. Tai dabar norėčiau papasakoti biškį apie kai kurias kitas funkcijas. Yra, pavyzdžiui, galima įdėti imidžą į imidžą. Tai eisim mes pačianais. Galima čia įdėti imidžą. Tai imidž. Kodėl neįsideda, neįsivaizduoju. Controller yra, bet Global Controls Layers nėra. Global Controls Layers tai čia tie, kurie, valdo būtent yra jie, labai gerai. Tai kurie valdo, pavyzdžiui, mes turim pat Vikingą. Tuoj paimsim mes jį. Image to image, va. Va, jis dabar pas mus įsitraukia. Taip, ir yra toks control layer. Tai čia control layer yra šito imidžo, bet galima įdėti dar layerį ir, pavyzdžiui, žiūrėkit, Regional Guidance Layer. Jis yra pažymė, kur tu nori dar kažką pakeisti. Pavyzdžiui, jeigu turi tiesiog griaučius, bonsus, ir ten reikia padaryti, kad striukė būtų pas jį tamsi ir pažymė, pavyzdžiui, tose vietose. Gal aš ant pavyzdžio išeis parodyti, jeigu rasiu. Tai va, tai pavyzdžiui, čia mes pažymėm, padidinam. Padanažom čia helmet kokį. Čia, pridėsim dar add Regional Guidance Layer. Ir čia no bird. Gerai. Tiesiog parašysim Viking face. Photo of portrait. Viking face. Gerai. Bandom. Čia aš padariau. Matot.
Naubert, čia neparašiau, kad būtų pas jį helmet. Nu, čia jį išlaikyti toks, koks jis yra, maždaug, nu, vat ant tiek. Gerai, bandom. Involve gal padarom mažiau, 3 užteks. Nes jūs jums atsibos žiūrėti visiems, aš manau. Tai helmetą jis kažkokį keičia. Daro. O, Helmer užrašiau. Helmet. Taip, dabar dar pastiprinsiu tada šitą. Čia bus helmet, o čia Naubert parašiau. Shaved galima. Helmetą, matote, uždeda. Bet shaved jį nenori daryti. Čia reikėtų jau su inpaintu lysti, kad jis būtų shaved. Nu dar padidinsiu. Shaved, Naubert. Gerai. Dar kartą. Nu padaryk, kad tu nebūtum su barzda, nu. Vikingus visus įsivaizduoja su barzda visą laiką. Dar mums ant pykčio dar didesnį barzdą jis čia įvarė. Nu, jeigu nenori klausyti, gerai, padarom ant 0,95 ir dar. Gerai. Helmetą turi. Barzdą irgi turi. Čia jau vis mažiau barzdos. Labai gerai. Bet helmetas kažkur ten atšoka. Na, jeigu žiūrėti jį, daryti su, pavyzdžiui, eiti į Canvas su jo, tai galima būtų, man atrodo, tą Bert panaikinti, jeigu pasiimt brašą, taip, pasiimt spalvą, va, šitą ir pasiimt brašą. Ir su šitu brašu tiesiog čia papaišyt, vat, jam, kad jo čia to nebūtų to. Pabandysim, ar supras mus
neuronkė, ar nesupras, ar vis tiek automatiškai dės barzdas, nors ne visi vikingai turėjo tų barzdų iš tikrųjų. Tai va, tai pabandom. Gerai, dabar jau ne mask, ne base, o mask. Ir dabar mes pasižymėsim. Taip. Ctrl padidino. Su to, mes. Gerai, tegu būna toks pasižymėjimas. Čia pas mus daugiau nieko Ctrl-Alt. Jokio nėra, nieko nėra. Būtų pas mus InPaint modeliukas, gal susitvarkytume greičiau. Bet, kaip yra, taip yra. Aš tvarkausi su to, ką aš jums rodau, ką suinstaliavau. Fuck. Ką jis čia daro? Ai, Photo of Portrait Viking dėl to. Jis ten vikingą paišo, ką mes užpaišėm. Viskas, panaikinau generaciją. Dabar Shaved Viking. Tiesiog šitą išnaikint. Negatyv galima Bert rašyti, kad nebūtų Bert. Kažkokias jis nesąmonės daro taip. Dar pasižiūrim. Shaved Viking Face. Bert mes prašom, kad nebūtų. Čia dar parašom Viking Portrait. Čia kažkokia nesąmonė, taip, ir bandom. Invoke. Čia gal dėl šito denoising strange dar pasižiūrėsiu. Jo. Va. Padarysim denoizą ir pažiūrėsim. Kodėl jis čia kažkokias kojas paišo, mesgi nerašėm jokių kojų. Gerai, o jeigu Viking Face tiesiog. Pažeminsim to. Va, gerai. Invoke. Kažką jau pradeda panašėti į veidą, taip, biški braižai kažkokie.
ne kojas ten kažkokias veidė, ne kažkokias nesąmonės. Nu ir kuris daugiau mums patinka. Nu paimam šitą, tarkim, taip. Cept ir tegul visą. Tu galerį, taip. Dabar mes metam šitą, čionais. Ir čia vėl pažymim. Begin face. Bert pas mus negatyvios yra. Kodėl jis taip negali, pat įdomu man. Man atrodo dėl to, kad neturim modeliuko in paint. To aš čia to įvariusiu iš mūsų modelių, kuriuo aš turiu, Stable Diffusion, pavyzdžiui, taip, einam į C, Automatic LM, taip, Stable Diffusion Models. Į modelus, o reikia models. Taip, ir Stable Diffusion. S. Copy. Dabar įeisiu į scan folder ir Ctrl-V. Paspaudžiu ir jis iškart suras man modelių. Va, yra Reliability in Painting, tai jį paimsim. Ir dar yra Realistic Vision čia. Taip, toj. Realistic Vision, Real Vis turi būti in Painting. Čia aš tą darau, kad aprodyti jums, kaip funkcionuoti, kaip galima pririšti modelius. Čia vis tiek, kad mes džiaukinam, tai aš manau, tikrai jums bus naudinga. Real Vis. Beckett tik tais yra, o in Paintingo yra. Nu gerai, paimsim Realistic Vision. Ai, va, jis yra. Gerai. Viskas. Turim šitus modelius, kaip matot dabar. Real Vis, Reliability, Real Vis in Painting. Tai dabar galim lysti atgal. Making Face. Va, į šitą. Taip. Dabar, kur mes esam, kokiai pozicijai. Ai, mes buvom čia, va. Gerai, tai dabar mes pasirinkam, pavyzdžiui, šitą. Ir dabar Making Face. Ir mes pasirinkam modeliuką, pavyzdžiui, pabandom su šitą, ar pavyks.
Nu, kažką daro, kažką keičia. O jeigu mes paimsim, žinot kokį modelį, paimsim realybę, realybė yra tai. Base model chaining. Netinka šitas modelis. Real vis Excel. Pabandom dar. Vis tiek ten matot ūsus darė, taip. Va. Nu ką, dabar pakelsiu aš būtent šitą denoise extension, kad jis jau darytų normalų veidą, tai spaudžiam. O. Va, ką norėjom, tą gavome, aš kaip matau. Šitas yra su barzda. Šitas atrodo be barzdos bus. Nu va. Gavom vikingus be barzdos. Taip. Va yra pas mus. Vienas su barzda. Va. Ypač šitas su kokia ilga nosim, toks pailgas. Bet vis tiek. Barzda. Pagaliau mes nuėmėm, ne? Galima visus tos procesus atlikti greičiau, bet kadangi aš čia neturiu tiek modelių, tai yra tame ir bėda. Bet supratot, kad čia yra, kad galit pridėti papildomų layerių. Čia, tarkim, jeigu gerai parodysiu gal ant kažkokio pavyzdžio, gal paimsiu startup Photoshop'e. Nupaišysiu. Padarysim 1,0,2,4. 1,0,2,4. Ai, čia nesmygt, man nesvarbu. Padarom kokią juodą spalvą. Taip. Ir čia bus taip, uždažysim juodai ir nupaišysim su brašu. Paimsim, nupaišysim čia namukas. Su balta spalva pamirštuvės. Taip, nupaišom namuką. Va. Čia nupaišom žmogų šalia to namo. Čia rankos tipo, dabar aš nežaidžiu. Ir va, kojas. Čia pas mus žolė dar visokio. O čia nupaišysim, dar yra medis toks. Nu gerai, ir įdėsim šitą į Ctrl+N.
padarysim čia PNG, atsiprašau, cancel paspaudžiau, file export, SPNG, downloads, ignited, ir dabar einam į invoką. Taip, dabar eisim į promptingą, taip, ir dabar vat čianais bandysim eksperimentuot. Taip, noriu įdėti control netą, taip, va, būtent čia šitas visus išmetam, nereikalingas, add layer, global control adapter ir pasimsiu Scribble. Scribble atsako už tai, už tavo piešinį, už tavo tos vat visus keverzonės arba normalų piešinį, jis suvokia po to kaip normalius objektus. Tai pabandom aš tada čia į vajas pas mane čia taip stovės. Ir dabar yra vat dar kaip ir norėjau paminėti, tai vat čia regional guidance layers. Tai pavyzdžiui, čia aš paimsiu, užpaišysiu, per didelis pas mane čia tas, control, o čia buvo vyrukas, taip. Vyrukas. Parašysim man in green outfit. Vat, dabar čia buvo pas mus namukas, tai namukas taip, regional guidance layers, va, ir namuką apipaišysim. Wood house. Ir dabar va čia buvo medis, taip. Čia žolė nebūtinai gal tą apipaišinėsiu, bet add regional guidance layer va būtent. Ir čia va buvo va tas va medis. Parašysim Alt 3. Na ir ką, bandom pagal tą visą, pagal šitus rėmus viską padarom. Tegul jis buvo balansė, čia galima valdyti dar, yra daug ką, matot, valdymo visokių faktorių. Tai, žodžiu, invokas ką moka? Moka generuoti, moka inpaintą, moka upscale, moka workflows daryti, kai confi UI formose, modulius įdėti bet kokius. Žodžiu, nu, tikrai neblogas dalykas dizaineriams, jis tikrai user friendly yra. Tai nu, pabandom, ką dabar mums pasiūlys. O, mes neaprašėm pagrindinį promptą. Man. O vis tiek jis. Standing near wood house, old tree in background.
čia dabar jis mums tas nesąmonės visokias daro, bet daro. O vis tiek paišo. Gerai. Dabar padarysim Scribble SDXL biškį balancet ir biškį tą svorį nuimsime. Old. Va. Nu, bandom. Nu, dabar biškį jau gražiau gaunasi. Va. Matot, pagal piešinį jau kažkas į tą pusę, aišku, norėčiau, kad išlinktas tas medis būtų, bet čia jau reiktų dirbti, rašyti, ta prasme, bet rezultatai tikrai gaunasi. Ir ant kokio mes modelio čia dirbom. Nematau. Settings. Ai, RealViz Excel. Gerai. Nu va, matot, žiūrėkit, kiek gausi. Visai neblogų. Jeigu jos dar prie jų padirbėti, tai išvis galima gauti. Nu čia pas mus jau ne patikę pavyzdžiai, bet čia va, prašau. Tai pagal savo piešinį, dar reguliuojant sluoksnius, jūs galit padaryti taip, kaip jūs norit, taip, kaip atrodytų jūsų įmačias. Tai dizaineriams, tai čia puikus įrankis, tai siūlau jį naudotis. Atsiprašau, kad buvo ilgas video, bet, nu, teko parodyti visas tas funkcijas. Kažkaip norėsiu kuo daugiau per vieną kartą. Tai ačiū už dėmesį ir iki.